Sveiki gyvi, tetatet kazino Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, bei tie, kurie visai neseniai savo gyvenime rado vietos šiai sporto šakai. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Klaipėdos Švyturio arenos. Šį vakarą susitinka aikštės šeimininkai Klaipėdos Neptūnas ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos. Vienas dalykas aiškus, kad po finalinės rungtynių sirenos vienas klubas tikrai įrašys pirmąją pergalę šiame sezone, kitam tos pergalės dar teks šiek tiek lūktelėti. Nuo šią dvikovą kartu su jumis stebės komentatorius Vilhelmas Vladyka. Kągi, būtent Klaipėdoje lygiai prieš savaitę po iškilmingos ceremonijos ir buvo duotas startas 24-ajam Lietuvos krepšinio lygos sezonui. Kaip dauguma jūsų ir žino, įvyko šiokia tokia staigmena, galbūt sensacija savų žiūrovų akivaizdoje po pratesimo Klaipėdos Neptūnas krito prieš Prienų Birštono Vytautą, rezultatų 79-76. Komandos jau iš lėto žengė į aikštę. Rungtynių pagrindinis arbitras yra Gytis Vilius, teisėjai Gvidas Gedvilas ir Andžej Urbanovič. Galime pristatyti ir komandų sudėtis. Pirmiausia, svečių komanda iš Pasvalio, pirmasis numeris Derek Lov, penktasis Justas Tamulis, dešimtasis komandos kapitonas Steponas Babrauskas, tryliktasis Osvaldas Olisevičius, aštuonioliktasis centras Andrej Agafanovas. Būtent Agafanovas šoks dėl ginčo su Gerai Grantu. Gerai Grantas užims centro poziciją, ginčo kamuolį laimi svečiai. Neptūno startinė sudėtis: Arvydas Šikšnius numeris 6, 7-asis komandos kapitonas Martynas Mažeika, 19-asis Larry Drew, 23-asis Mindaugas Kačinas ir 45-asis Gerai Grantas. Lav, vienas prieš vieną, metimas ir netikslus. Netikslus pirmoji ataka Larry Drew. Įžaidžia kamuolį pirmai poziciniai Neptūno atakai. Šikšnius, Kačinas, Drew. Ieško komandos draugų. Grantas nugarai krepšį. Prieš ukrainietį du taškai. Taškų šios dienos taškų sąskaitą atidaro Gerai Grantas. Taigi pirmosiose rungtynėse Neptūnas pralaimėjo, ten naudingiausias šeimininkų gretose. Oi, labai graži ataka, geras įmetimas prie krepšio ir du taškai. Metimą iš pokrepšio pelnė Osvaldas Olisevičius. Džiu. Geras perdavimas. Pavyksta išvengti žingsnių. Kačinas. Atkovotas kamuolys. Taigi pirmoje dvikovoje rezultatyviausias Neptūno gretose buvo komandos naujokas Jimmy Bernas, pelnęs 21 tašką ir pelnės 4 tritaškius iš 9. Čia ties klaidos riba, metimas atsilošus, 2 taškai. Osvaldas Olisevičius pelno dar 2 taškus. Kol kas vienintelis jis pelnė taškus savo komandai, mažai ką. Bandoma rasti Šikšnių. Kačinas, metimas nėra. Steponas Babrauskas kovoja dėl kamuolio. Ir kovoja sėkmingai. Pirmosiose rungtynėse dvigubą dublį surinko Steponas Babrauskas. Derek Love. Prieš auksesnį Kačiną, čia metimas. Ir du taškai. Kol kas visi taškai pelnami iš pozicijų tokių ganėtinai palankių metimų. Čia Šikšnius, sunkus metimas ir nieko keisto, kad taškų nėra. Bandymas greitai kontratakai. Babrauskas grįva, pražangos nėra. Derek Love niekur neskuba. Dėl Derek Love prieš Mindaugą Kačiną. Buvo bandoma keistis ginamaisiais, kad perdavimas į kraštą Babrauskui. 3 taškų nėra. Šikšnius. Perdavimas Gerai Grantui. Pražangos nėra, teisėjas rodo, kad viskas pagal taisyklės. Na, šis sprendimas nelabai patiko
Švyturio arenoje susirinkusiems aistruoliams. Ieškomas Agafanovas. Būtent jis nugara prieš Grantą. Keli klaidinančių judesiai ir koks blokas. Gerai Grantas. Gražu, Driu. Perdavimas Šikšniui, Šikšnius Kačinu ir pražanga. Bus du baudos metimai. Na, Mindaugas Kačinas, malonus siurprizas. Pirmosiose rungtynėse buvo labai arti dvigubo dublio, truko vos vieno taško, 9 taškai ir 12 kvotų kamolių. Iš NCAA pirmojo divizijono į Klaipėdą grįžęs krepšininkas, šį kartą pirmą baudos metimą prameta. Antrasis metimas kur kas taiklesnis. Ir pirmasis keitimas Neptūno komandoje. Tadas Klimavičius žengė aikštę ant suolo sodinamas Gerai Grantas. Na, Neptūno treneris šį kartą šiek tiek pakeitė starto penketą, čia 2 taškai. 8-3, sužaidus 4 minutės. Na, gintis kol kas neypatingai sekasi Neptūnui, nors trenerio Dainiaus Adomaičio žaidimas paremtas. Ta filosofija pradėti nuo gynybos. Driu. Klimavičius neturi galimybės mesti. Driu. Kačinas. Labai netiksliai, kamuolys neliečia lanko, tik lenta. Steponas Bobrauskas. Gafanovas, Love, gražiai čia fiksuojama pražanga. Bus du baudos metimo, Neptūnas į aikštę leis dar du naujus krepšininkus. Mindaugą Girdžiūną ir Vytautą Šarakauską. Larry Drew sėdasi ant solelio, keitimas į poziciją. Lygiai taip pat į poziciją keičiamas ir Vytautas Šarakauskas. Ant suolo sodinamas Mindaugas Kačinas. Derek Love kol kas labai solidžiai žaidžia šiame sezone, vidutiniškai po 12 taškų ir 7 rezultatyvius perdavimus atlieka jis. Pernai statistika buvo šiek tiek geresnė, kalbant apie taškus, dabar pirmoji bauda taikli. Šansas pelnyti dabar 10 tašką. Tuo pasinaudoja Derek Love. 10-3, neypatingai geras startas Neptūnui. Skinaugiai į aikštę leisti žaidėjai turėtų pagyvinti žaidimą. Girdžiūnas, Šarakauskas, Mažeika. Čia gera užtvara, metimas iš vidutinio nuotolio ir 2 taškai. Komandos kapitonas pelno taškus, 5-10. Įpusėjus kėliniui, daug klaidinančių judesių iš Deriko Love pusės. Prieš Girdžiūną, abu individualiai labai stiprūs krepšininkai. Perdavimas, vidutinio nuotolio metimas, taškų nėra. Klimavičius atkovojo kamuolį. Perdavimas Šikšniui ir 2 taškai, geras dėjimas. Puikiai randa komandos draugą Martynas Mažeika, o Šikšniui neliko nieko kito, kaip sugrūsti kamuolį į krepšį. 7-10, 2 rezultatyvės iš eilės. Neptūno atakos ir skirtumas vos 3 taškai. Love. Alisevičius perdavimas į kraštą. 3 taškai. Justas Tamulis pasižymi šioje atakoje. Ieškomi komandos draugai. Mažeika. Pražanga užsidirba Justas Tamulis. Ką tik pelnės 3 taškus. Jimmy Baronas žengia į aikštę, ant suolo sėdasi Šikšnius. Klimavičius, Mažeika. Metimas iš vidutinio nuotolio netaikliai, bet pavyks atkovoti kamuolį neptuniečiams. Girdžiūnas. Turėjo laiko, bet nesiryžo mesti. Metimas dabar.
Tadas Klimavičius taisa kamuolį, atrodo, nėra kitos išeities, tik pelnyti taškus. Visgi būna ir kitaip. Reikia galvoti apie takos pabaigą. 5 sekundės. Metimas taškų nėra. Gerai, pavyksta apsiginti klaipėdiečiams. Na, šiandien perdavimas niekur, na, šiek tiek šioks toks komunikacijos trūkumas buvo šioje atakoje. Girdžiūnas atmetinėjo kamuolį atgal, o ten nieko nėra. Taigi šiandien žaidžiamos iš viso 4 rungtynės, Kėdainių Nevėžis žaidžia su Prienų Birštono Vytautu, ten jau trečiasis kėlinys, 54-37, Nevėžis pirmauja. Taip pat vyksta rungtynės Šiauliuose. Šiauliai žaidžia su šalies čempionu Kauno Žalgiriu. Kamuolys išliks Pieno Žvaigždžių rankose. ...3-12 lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. Laisvas metimas ir 3 taškai. Justas Tamulis 3 taškai ir Klaipėdos Neptūnas prašo minutės per trukėlės. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo, Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Trys minutės, 6 sekundės lieka iki pirmo ketvirčio pabaigos, kol kas 7-16, madas diktuoja Pasvalio Pieno Žvaigždės. Tokia ganėtinai sunki pradžia klaipėdiečiams, nepavyko įsivažiuoti net atlikus keletą keitimų. Visgi klaipėdiečiai yra kovotojai ir nebejoju, kad sugebės grįžti į rungtynes, nes tiesiog niekas dar iki šiol nėra prarasta. Klimavičius, Baronas. Toks metimas, taškų nėra, Agafanovas atkovoja kamuolį. Na, pasvaliečiai sunkiai pradėjo šį sezoną. Na, galbūt tiksliau neįtin sėkmingai, Agafanovas, taškų nėra. Baronas, šansas greitai atakai, jį pristabdyta. Klimavičiaus užtvara. Mažika randa Šarakauską, Šarakauskui nepavyko atlikti gero perdavimo. Kamuolys atiteks Pieno Žvaigždėms. Taigi neįtin sėkmingai pradėjo sezoną Utenos Juventusas. Pirmosiose rungtynėse Utenos Juventusas pirmavo ne 27 taškais, bet Pasvalio Pieno Žvaigždės sugebėjo sugrįžti rungtynės, tačiau trūko jėgų ir laiko. Taigi 97-92 tas rungtynės laimėjo Uteniškiai. Būtent Andrejus Agafanovas ten buvo rezultatyviausias, pelnė 21 tašką. Čia pražanga. Aišku, taškai nebus įskaityti. O Vytautas Šarakauskas baudžiamas pirmąją pražangą. Komandos kapitonas sėdasi ant suolo. Martynas Mažeika turiu galvoje. Į aikštę žengė vėl, žengė į aikštę. Arvydas Šikšnius, dabar Bobrauskas laisvas, du. Pasižymė 2 taškais. Pastatė gerą užtvarą ir Šikšniui buvo sunku grįžti prie
Pasvalio kapitono. Perdavimas Šrakauskui Klimavičiui, bet šis nesugraibo kamuolio ir dar viena klaida. Kol kas pakankamai dažnai tokias klaidelės daro klaipėdiečiai. Steponas Babrauskas, Agafanovas, šidutinio nuotolio, netaikliai. Sunkiai sekasi įsivažiuoti, vos 7 taškai. Beveik per 9 minutės, čia labai gražu, bet vėlgi trūksta sėkmės Neptūnui, bet turės tam antrą šansą klaipėdiečiai. Vilmantas Dilys žengė į aikštę. Sadinamas ant suolo Andrejus Agafanovas. Jimmy Baronas ieško komandos draugų, Grantas. Šiek tiek pailsėjo, kryžo aikštelė jis, Girdžiūnas. Klaidina Vilmantą Dylį ir du taškai ir pražanga. Gražiai išmaudė Vilmantą Mindaugas Girdžiūnas ir turi šansą sumažinti skirtumą iki 8. Nepataiko, bet pats atkovojo kamuolį Girdžiūną. Na, jeigu pavyks pelnyti taškus, sakysime, kad atsipirko ta netiksli bauda. Baronas. Iš toli taikliai. 3 taškai. Jimmy Baronas. 12-18. Skirtumas vos 6 taškai. Kamuolį persivaro Vilmantas Dilys. Šiek tiek neįprasta. Visgi tai yra aukšta ūgis. Dilys, oi, kaip gražiai čia vaikšto kamuolys, Babrauskas. Bet kieta gynyba neleidžianti pelnyti taškų. Girdžiūnas, perdavimas į kraštą. Pražanga. Protinga pražanga, stabdanti Mindaugą Girdžiūną. O Justas Tamulis taisyklės pažeidžia antrąjį kartą. Šarakauskas sėdasi ant suolo, Mindaugas Kačinas vėl aikštėje. Grantas. Girdžiūnas. Niekur neskuba. Toks bandymas. Taškų nėra ir dabar jau tikrai niekur neskubės Pasvalio pieno žvaigždės, nes lieka vos 15 sekundžių. Ir visas šis laikas priklauso jiems. Babkauskas. Kažbarona. Pražanga. Tai yra tik trečioji komandinė Neptūno pražanga, taigi baudų metimais dar nekvepia. Derikas Lau žengs aikštelę. Turbūt logiška. Bus atliktas derinys skirtas atlaisvinti vietos Lav, kad jisai galėtų pelnyti taškus. Visgi tituluotas snaiperis yra šis amerikietis. Nugarai krepši 4 sekundės. Pražanga. Ketvirtoji komandinė. Jimmy Baronas prasižengė antrąjį kartą. Ir iškart. Dainis Adomaitis sodina jį ant suolo. Aikštelėje vėl pasirodo komandos kapitonas Martynas Mažyka. 3 sekundės. Laiko tikrai užtenka atlikti kokybišką metimui. Tik reikia rasti gerą situaciją Dilys. Toks bandymas labai netaikliai. Kamuolys neliečia lanko. Kągi, po pirmųjų 10 minučių 18-12 pirmauja Pasvalio pieno žvaigždės, taigi tikrai. Laukia įdomus antrasis kėlinys, dabar trumpa pertraukėlė. Nu kaip jie šitaip, nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo, Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. K-9.
Canes, change your soda. Kągi grįžtame į Klaipėdą po pirmųjų 10 minučių. 6 taškų persvarą turi Pasvalio pieno žvaigždės 18-12. Rezultatyviausias pasvaliečių žaidėjas. Tiksliau galima skaiti žaidėjai, nes du jie pelnė po 6 taškus, tai Justas Tamulis pelnė 2-3 taškius, taip pat 6 taškus pridėjo ir Osvaldas Olisevičius. Neptūne labiausiai pastebimas galbūt pagal atkotus kamuolius būtų Tadas Klimavičius, jų atkovojo net 5, kai kiti komandos draugai, kurie sugebėjo nusimti kamuolį po krepšius, turi vos vieną. Abi komandos grįžta į aikštę ir netrukus bus duotas startas antrajam ketvirčiui. Lietuvos krepšinio lyga prasidėjo ganėtinai sensacingai, krito ir šalies čempionas ir vicečempionas Kačinas Girdžiūnas 10 sekundžių šiai atakai Baronas Kačinas krašte laisvas 3 taškai gražiai kamuolys suvaikšto šioje atakoje ir aišku 3 taškai tikras desertas užbaigti būtent šį derinį Tamulio perdavimas. Ir nepavyksta rasti Egidijaus Dimšos. Dimša seniau žaidė ir pats žaidė už Klaipėdos Neptūną. Tokių panašių dalykų galima išties rasti šioje komandoje. Tas pats Pasvalio pieno žvaigždžių trenerio asistentas Tomas Rinkevičius. Net 3 sezonus dirbo Neptūne, kai komandos vyriausias treneris buvo Kazys Maksvytis. Išėjus Maksvyčiui išėjo ir šis asistentas. Čia metimas iš toli. Arvidas Šikšnis nėra pats geriausias snaiperis. Tad taškų pelnyti jam nepavyko. Dilys. Dimša prie 3 taškio linijos. Ir klysteli pasvaliečiai. Pražanga, stabdantį ataką, nes jau net keli klaipėdiečiai buvo pabėgę toli link krepšio ir aišku, protinga pražanga sustabdantį potencialiai galimus taškus. Pasvalio pieno žvaigždės, prašo minutės per trukėlės dabar. Man vieną biletą prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Po sėkmingos Neptūno atakos, pasvaliečiai prašė minutės per traukėlės. Skirtumas trapus, 3 taškai, sužaidus nepilnas 2 minutės antrajame kelnyje. Na, rungtynių protokole matome šiandien nėra DJ Valentino, kuris galbūt, sakykime, yra toks šioks toks ir nusivylimas, nes atstovaudamas Evansville universitetui, kuriame tuo pat metu mokėsi ir kitas lietuvis Egidijus Mackevičius, ten pelnydavo po 20 taškų ir būdavo toks taškų mašina. Lietuvoje sekasi priprasti sunkiai, nesiryšta imtis iniciatyvos ir meta vos po 4,5 taško per šias 2 LKL rungtynes. Taigi ypatingo praradimo turbūt pasvaliečiams čia nėra, Šikšnius. Prieš Olisevičių, čia Kačinas, dažnai jau laukia kamuolio Kačinas kraštuose, šį kartą maksimumą išspausti nepavyko, Dilys,
Čia toks perdavimas, bet Gerai Grantas pergudravo sumanimą. Baronas laisvas. Nepavyksta pataikyti ir šioks toks atodusis čia Švyturio arenoje, kurie tikėjosi, kad pavyks pelnyti 3 taškus ir išlyginti rezultatą. Derek Love. Dimša. Metimas iš toli. Netaikliai. Nepavyksta Osvaldui Elisevičiui, o atrodo tikrai bus taškai, bet kamuolys paslaptingai įsisuka iš krepšio. Baronas į kraštą Drew. Ir mina šoninę liniją Larry Drew. Taip pat galime pavadinti jį nusivylimu. Minus 5 naudingumo balai pirmosiose rungtynėse su Vytautu. Vos vienas tikslus metimas iš 7. Pasirašymų metu atrodė gerai, tačiau prasidėjus sezonui ši kartelė smarkiai krito. Ir Larry Drew tikrai nėra puikus pakeitimas. Praėjusį sezoną puikiai atrodžiusiam Danieliui Juvingui. Na, vieto Juvingo greičiausiai galime Juvingo išvykimas turbūt žaidėjas neatsirado į poziciją. Yra jaunas Laurynas Beliauskas, kuris laukia savųjų šansų. 3 sekundės reikia atlikti metimą. Ir Arvidas Šikšnius iš pokrepšio netaikliai. Tadas Klimavičius atkovoja kamuolį. Ataka į naujo sekundės. Larry Drew. Ryštas įmesti pats. Netikslu. Tadas Klimavičius norėtų, kad kamuolys priklausytų jo komandai, tačiau taip nėra. Grįžta į aikštę Martynas Mažeika, ant suolo sėdasi netaikliai. Paskutinę ataką sužaidęs Arvidas Šikšnius. Abi komandos vasarą atliko ganėtinai neblogus namų darbus. Išlaikė svarbius žaidėjus. Pašokdinamas. Čia Tadas Klimavičius, pražanga ir bus du baudos metimai. Gudriai sužaidžia Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas Osvaldas Olisevičius. Šokdina varžovą ir dabar turės šansą baudomis pelnyti 2 taškus. Po 15,5 taško šiame sezone pelno jis, pirmoji bauda tiksli. Pernai gerokai kukliau atrodė jisai. Tiesa, čia tik sezono pradžia, taigi tie statistiniai rodikliai gali smuktelti, bet šį kartą Osvaldas pataiko abi baudas ir komandas šiuo metu skiria 5 taškai, 20-15. Mažyka. Baronas. Sunku rasti atakos tęsinį. Mažiai, kai labai sunkiai pavyko išlaikyti kamuolį, Kačinas netiksliai. Steponas Babrauskas atkovoja jį, griūna. Tačiau nieko rimto. Traumas nėra. O tai yra svarbiausia. Kamuolys krašte. Ir 3 taškai. Ir nieko nelaukdamas Dainius Adomaitis prašo minutės per trukėlės. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Graži Pasvalio pieno žvaigždžių ataka, 3 taškai, kuriuos pelnė Osvaldas Olisevičius, kuriuos pelnė Justas Tamulis.
Tai jau trečiasis jo tritaškis ir Dainius Adomaitis neturėjo nei papito, kaip vėl. Imti minutės per traukėlę, 15-23. Rungtynės klostosi ne taip, kaip norėtų Klaipėdos Neptūno vyriausiasis treneris. Kur kas geresnėmis nuotaikomis turbūt dabar gyvena Ramūnas Cvirka. Pernai Kėdainių Nevėžių vyriausiųjų trenerių dirbęs strategas. Šiemet galbūt, sakykime, taip. Aukštesnio lygio komanda su meistriškesniais žaidėjais. Girdžiūnas. Kačinas. Prie žemesnį varžovą iš vidutinio nuotolio netiksliai. Gafanovas griebė kamolį. Derikas Lav. Iš Mindaugą Girdžiūną. Gafanovo šiokia tokia užtvara. Čia dar viena. Dabar jau Girdžiūnas prieš gerokai aukštesnį varžovą. 5 sekundės ir žingsniai. Ir Neptūno komanda atlieka keitimą. Vytautas Šarakauskas grįžta aikštę, o Mindaugas Kačinas sėdasi ant suolelio. Taigi šiandien taip pat vyksta rungtynės Vilniuje. Lietuvos rytas žaidžia su Lietkabeliu. Ir nežinau, galbūt bręsta dar viena sensacija. Toks drių akibrokštas. Sunku pavadinti tai metimu, nes išties labai sudėtinga situacija. Ir rezultatas nepakinta. Agafanovas. Rėžiasi į varžovą ir klysta. Perimtas kamuolys Larry Drew. Klimavičiaus užtvara. Patyręs Tadas Klimavičius. Praeitie žaidęs ir Vokietijoje ir už tą patį Kauno Žalgirį. Taigi Lietkabelis 31-25 pusėjus antrajam kėliniu pirmavo prieš Lietuvos rytą. Įdomu. Tikrai taip. Lav. Nieko neginamas, metė, bet taškų nepataikė. Kovojant dėl kamuolio fiksuojama pražanga. Ir Tadas Klimavičius prasižengė antrą kartą ir Laurynas Beliauskas žengė jau dabar. Larry Drew sėdasi ant suolelio ir iš karto. Aikštėj pasirodžius Laurynui Beliauskui švyturio arena. Atgimsta. Visuomet gausiais plojimais pasitinkamas aikštėje šis jaunasis Klaipėdos talentas. Babrauskas. Toks metimas. Žiūri teisėje, norėtų pražangos, tačiau čia jos nėra. Mindaugas Girdžiūnas. Nepavyko sužaisti 2-2. Šarakauskas iš toliai netaikliai. Mindaugas Girdžiūnas kovoja iki galo ir pavyksta išsaugoti kamuolį, bet Derek Lav vagė jį iš komandos kapitono Martino Mažeikos. Dabar niekur neskuba pasvaliečiai. Agafanovas ten statė užtvarą, kamuolys vėl krašte ir vėl taikliai. Neįtikėtinai šiandien žaidžia Justas Tamulis, jau 4 tritaškius pataikė jis. Ir išties, labai įdomu šiandien jį matyti. Perdaimas į baudos aikštelę. 2 taškai ir pražanga. Vytautas Šarakauskas. Iš pradžių suabėjo, ar nebus žingsnių, tačiau teisėjai jų neišvelgia. O Vytautas dabar turės šansą pelnyti 18-ąjį Klaipėdos Neptūno tašką. Šarakauskas prisitaiko ir pavyksta pelnyti taškus. Taigi puikiai išnaudota ši pražanga, pelnyti taškai. Plius vienas bonus taškas. Agafanovas, Babrauskas. Agafanovas prieš Mažeiką. Na čia akivaizdžiai ilgą persvarą turi pasvaliečiai. Derek Lav klaidino varžovą. Bet taškų nepataiko, o Gerai Grantas. Po krepšių tarsi liūtas. Girdžiūnas. Prieš Tamulį. Dabar Dimša prieš Mindaugą Girdžiūną. Na, gerokai greitesnis Girdžiūnas ir nesunkiai klaidina Dimša.
Ir pražanga. Na, sunkiai. Sunkiai kyla nuo parketo Gidijus Dimša. Bet iš ties ganėtinai šiurkščiai čia sustabdė Mindaugą. Akivaizdu buvo, kad nepavyks apsiginti šioje atakoje būtent jam. Grantas. Mažyka. Sunkus metimas, bet Gerai Grantas. Laiku ir vietoje. Mažyka. Prieš Angafanovą. Martino metimas. Egidijus Dimša. Kiek mažiau nei 2,5 minutės lieka iki antrojo kėlinio. Neypatingai rezultatyviai žaidžia Neptūnas. Turbūt tą patį galime pasakyti apie pieno žvaigždžių komandą. Dimša prieš Grantą nugarai krepšį 5 sekundės. Užribis ir Neptūnas. Turės kamuolį savo rankose. Šiauliai trečiajame kėlinyje. Daužomi šipulius 29-62. Akivaizdžiai čia dominuoja Kauno Žalgiris. Gavę šalto dušo prieš Lietkabelį. 2 taškai. Gerai Grantas. Iki galo kovoja jis. Ir ta kova atsiperka. Skirtumas 6 taškai. Dimša. Love. 5 sekundės. Derek Love. Toks perdavimas ir vėl klysta pasvaliečiai. Laurynas Beliauskas. Greitai persivirė kamuolį. Dabar galima šiek tiek stabtelėti. Girdžiūnas. Link krepšio. Atmetamas kamuolys. Į perimetrą Šarakauskui. Šarakauskui vėlgi pritrūksta sėkmės. Jeigu pataiko Šarakauskas, mėgsta kartoti tuos metimus. Nors jie ir nekrenta. Šį kartą metę jau atliko 2 bandymus. Abu jie nebuvo sėkmingi. Derek Love. Prieš Grantą. Nemažai klaidinančių judesių. Nepadėjo ir Šarakausko prisijungimas į gynybą. Derek Love. Didina persvarą iki 8. Ir 40 sekundžių iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos. Girdžiūnas prieš Dimšą. Ir vėl neturi kitos išeities. Dimša kerta per rankas Girdžiūnui. Arvidas Šikšnis grįžta į aikštę. Martynas Mažyka sėdasi ant suolo. Osvaldas Olisevičius Pasvalio komandoje grįžta į aikštelę. O Steponas Bubrauskas eina ilsėtis. Jo šiame kelnyje jau greičiausiai nebeišvysime. Laurynas Beliauskas pasirengęs gražinti kamuolį į žaidimą. Randa Grantą. Girdžiūnas. Ties laidos riba. Girdžiūnas. 5 sekundės. Meta ir nesėkmingai. Olisevičius atkovoja kamuolį ir vėlgi. Paskutinės atakos privilegija vėl turi Pasvalio pieno žvaigždės. Šansas padidinti skirtumą iki 2 ženklio skaičiaus. Keturios. Ir Mindaugas Girdžiūnas skirta per rankas Derek Love. Trečioji komandinė pražanga, o Mindaugas Girdžiūnas vos pirmąjį kartą pažeidžia taisyklės. Girdžiūnas sėdasi ant salelio. Ir dabar matysime minutės per trokelę. Tėtatėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Change your soda.
Tete-tet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Sveiki sugrįžę Delfi TV žiūrovai. Tete-tet kazino Lietuvos krepšinio lyga tęsia transliaciją iš Klaipėdos. Po pirmųjų 20 minučių čia Neptūnas 20-28 atsilieka nuo svečių iš Pasvalio, Pieno žvaigždžių komandos. Taigi, apibendrinant pirmąją pusę, galime išskirti neįtikėtiną Justo Tamulio pasirodymą. 4-3 taškiai iš 4, 12 taškų, rezultatyviausias komandos žaidėjas. Pagal statistinius rodiklius pakankamai panašiai žaidžia abi komandos. Po 19 kamulio atkovojo po krepšiais tiek Neptūnas, tiek Pasvalys. Kamuolį šiek tiek labiau brangina Neptūnas, 6 klaidos prieš 7, čia Osvaldas Olisevičius iš pokrepšio, 2 taškai ir komanda skiria 10. Pagal 3 taškius ir čia atsilieka Neptūnas, pelnė 2 tritaškius, metė 11 kartų, taigi neypatingai tikslus, neypatingai geras pataikymas, Šikšnius prieš Babrauską, pražanga ir 2 taškai. Gražiai, čia sužaidžia Arvidas Šikšnius. Pirmoje rungtynių dalyje efektingai skrydęs link krepšio. Dabar turi šansą 2 plus 1. Tiesa, tas pliusas bus, jeigu Šikšniui dabar pavyks pataikyti baudą, o tai ir pavyksta. 23-30. Pasvaliečiai 3 taškius meta 50% taiklumu, galbūt sakykime taip. Justas Tamulis meta 100% 4 iš 4, dabar Derek Love 3 taškai. Dabar pelnamas ir penktasis komandos tritaškis, iki šiol 4 buvo metęs Justas Tamulis. Dabar pavyksta tritaškio sąskaitą atidaryti ir kitam Pasvalio žaidėjui, tai Derek Love. 2 kartus laimėjęs tritaškio konkursą Lietuvos krepšinio lygoje, Jimmy Baronas atsako 2 taškų vertės metimu. Na, galime sakyti, kad Jimmy Baronas pakeitė Trevisą Bederį. Turbūt logiška. Bederis tikrai nebuvo toks universalus kaip Baronas. Olisevičius nugara prieš Girdžiūną. Girdžiūnas be abejo. Čia turi centimetrų trūkumą ir pralaimi šią mikrodvykovą. Užsidirbo pražangą. Dabar po vieną komandinę pražangą. Sužaidus 1,5 minutės turi abi komandos. Taigi Treviso Bederio reikalai aikštėje buvo pataikyti tritaškį ir iš esmės daugiau nieko, nes ypatingai gerai jis nesigynė. Olisevičius iki galo netaikliai ir kamuolį griebė. Komandos centras Džerajus Grantas. Taigi Neptūnui tiesiog neapsimokėjo laikyti savo sudėtyje tokio krepšininko, kurio tikslas tik įmesti tritaškį. Jimmy Baronas turi ir gerą prisiveržimą ir kitus puikius duomenis, o taip pat gerai meta ir iš tolimos distancijos pražanga. Ir vėl stabdomas Osvaldas Olisevičius. O Jimmy Baronui jau fiksuojama trečioji pražanga. Šiek tiek mažinamas dabar penketas, nes Martynas Mažyka žengia aikštę, o ant solelio sodinamas Vytautas Šarakauskas, taip pat trečią pražangą užsidirbęs Jimmy Baronas taip pat sėdasi ant suolo. Taigi aikštėje dabar Mindaugas Kačinas. O Olisevičius prie baudų metimo linijos. Pirmoji bauda nėra taikli. Na, Pieno žvaigždžių fanai norėtų, kad antroji būtų užtikrintesnė. Taškai krepšyje 34-25 iš pasvaliečių perspektyvų. Mindaugas Girdžiūnas prieš Derek Love. Mažyka. Čia gera Džerajus Granto užtvaro, daug erdvės, bet Martynui mažiai, kai nepavyksta pelnyti taškų iš vidutinio nuotolio.
labai gražiai suvaikšto kamuolys, bet Derikui Lav. Pritrūko sėkmės, metant iš pokrepšio. Matome pieno žvaigždžių gretose Ignas Fedorovas pasirodė aikštėje, naujausios komandos žaidėjas. Dar pernai žaidęs Klaipėdoje, regioninė krepšinio lygoje atstovavęs LCC tarptautiniam universitetui, dabar gerokai aukštesnė kartelė, jau LKL Lietuvos krepšinio lyga. Taigi patobulėjęs Ignas Fedorovas sulaukė dėmesio iš LKL ir dabar turi šansą parodyti, ko yra vertas. Mindaugas Girdžiūnas labai gražiai pranėrė parodų varžovus. Šikšnius. Šiek tiek trumpas metimas. Sužaidus 3 minutės. Trečiajame kelnyje 9 taškų. Pasvalio pieno žvaigždžių persvaro Lisevičius prieš Girdžiūną. Ir vėl ūgio pranašumą turi pasvaliečiai šiame epizode. Lisevičius. Naujų sekundžių atakai gavo čia pasvaliečiai. Čia labai gražu, bet ką padarė Gerai Grantas buvo dar gražiau. Efektingas blokas. Vidurio aikštės taisyklė nėra pažeidžiama, nes kamuolys kitą aikštę paliko nuo pasvaliečių. Čia Martynas Mažika labai neatsakingas perdavimas. Derik Lav. Agafanovas ten statė jam užtvarą. Čia Kačinas suprato, ką nusteikė daryti pasvaliečiai. Bet pražanga. O Mindaugui Kačinui fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. Ignas Fedorovas sėda ant suolo. Aikštėje matysime dabar mes Steponą Babrauską. Taip pat aikštėje mes matysime ir Karolį Babkauską. Lisevičius Agafanovui. Lisevičius prieš Mindaugą Kačiną, čia tikrai gerokai lygesnė dvikovė prieš Girdžiūną ir Kačinas puikiai apsigina. Šansas greičiau užpulti, bet Girdžiūnas stabdomas. Karoliui Babkauskui fiksuojama taip pat pirmoji pražanga. Ramūnas Cvirka keičia Osvaldą Lisevičių, kuris kelias atakas. Individualiai. Šiek tiek galbūt piknaudžiavo, nepasisekė, o Egidijus Dimša dabar vietojo. Larry Drew perdavimas atgal Kačinui, Kačinas netaikliai. Ir Dimša sėkmingai kovoja dėl kamalio. Randamas Dimša ir pražanga nepraskrėjo pro akis arbitrams šis epizodas. Prasižengęs antrąją kartą, Kačinas sėdasi ant suolo, Vytautas Šarakauskas vietojo. Na, Neptūnas šiek tiek dabar turi spragą sudėtyje. Kaip žinia, komandoje nebeliko Arno Butkevičiaus. Dimša. Ataikliai, taigi komandoje neliko Arno Butkevičiaus ir būtent šioje pozicijoje susidarė, galima sakyti, trūkumas, nes pernai Arnas Butkevičius buvo ypač svarbus komandos žaidėjas. Čia Mindaugas Girdžiūnas. Nepavyko jam pelnyti 2 taškų iš pokrepšio. Dar prieš laiką, kol sudėtyje mes matėme Butkevičių puikus prasiveržimas, pražanga. Bet prasižengia jau kovodamas dėl kamalio. Būtent Pasvalio žaidėjas. Tik Osvaldas Kurauskas tuo metu kalbėjo, kad komplektacijos rinkimas sustabdytas. Visgi dabar galbūt pamaina Arnui Butkevičiui bus ieškoma. Visgi laukia ir FIBA čempionų lyga. Taip pat atsipalaiduoti negalima ir Lietuvos krepšinio lygoje, kur
kur konkurencija šiemet pasidarė išties ypač didelė, čia pražanga metimo laikų Larry Drew. Tos prie baudų metimo linijos. Karolis Babkauskas prasižengė antrąjį kartą. Taigi ta konkurencija šiemet yra ypač didelė. Nemažai komandų sustiprėjo, pirmiausia reikėtų išskirti Panevėžio Lietkabelį, Larry Drew, taikli bauda. Šiuo metu Lietkabelis žaidžia su Lietuvos rytu, 48-39 vilniečiai namuose pirmauja prieš šiokius tokius išsišokelius. Larry Drew. Pelno dar vieną tašką, taigi 27-34, trečiasis kėlinys. Perkopė pusiaukelę. Dabkauskas. Ryštas į metimui. Taškų nėra. Vytautas Šarakauskas kovoja kamuolį. Andrėjo Gafanovui užstoja kelią link jo. Drew, geras perdavimas ir gražu. Tai yra gražu. Tadas Klimavičius pelno du taškus ir Pasvalio pieno žvaigždės. Prašo minutės per trukėlės. Tete-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Atrodo, kad Klaipėdos Neptūnas pamažu randa savo į žaidimą. Tai pastebėjęs Pasvalio pieno žvaigždžių vyriausias treneris Ramūnas Tvirka paprašinintis per trūkėlės. Rezultato esant 34-29. Jo auklėtinių naudai. O žaisti trečiame kelnėje lieka 4 minutės ir 5 sekundės. Na, oras šiandien Klaipėdoje ypatingai niūrus. Toks tikras ruduo, jau galima sakyti. Visgi tas lietus turbūt krepšininkams didelės įtakos neturi. Na, aišku, būna išimčių. Pavyzdžiui, kaip prakiūra arenos stogas. Aišku, to nelinkiu Klaipėdai, bet tokių faktų būna, tokių dalykų būna. Būna tai net ir NBA, kur arenos išties modernios, tai buvo ir šią vasarą Lietuvos vyrų krepšinė rinktinė turėjo žaisti draugiškas rungtynes su Australais, bet jos neįvyko, nes tiesiog net laikė Lietuvos. Visgi Klaipėda taip stipriai nelyja ir grėsmės tikrai nėra. Šarakauskas atgal Klimavičiui. Klimavičius akimirką pagalvojo apie metimą, persigalvojo dabar Drew, netaikliai. Na, Larry Drew, sunkiai sekasi įsivažiuoti, čia ginčas, kamuolys Klaipėdos Neptūno rankose. Jimmy Baronas grįžta į aikštelę, pailsėti sodinamas Mindaugas Girdžiūnas. Na, Mindaugas Girdžiūnas turbūt turės motivacijos ir šiame sezone pernai visai netoli. Išsvajotos rinktinės buvo jis. Čia geras įmetimas ir Vytautas Šarakauskas. Gražus du taškai iš pokrepšio. Skirtumas vos 3 taškai. Derek Love. Tamulis. Perdavimas Dimšai. Ir nieko šį kartą prie Osvaldo Lisevičius nebuvo ir šis jau pelno du taškus. Triukšmo lygis pakilo, bet ties šiuo metimu ir arena iškart pritilo. Šikšnius. Klimavičiaus užtvara. Klimavičius prašo kamuolio prieš Olisevičių nugarą. Pavyksta išlaikyti kamuolį. Šikšnius iš toli netaikliai. Derek Love. Nors ženkliai mažesnis už Vytautą Šarakauską, tačiau šį kart pašoko gerokai aukščiau ir atkovojo kamuolį. Kamuolis. Love. Vilmanto Dylio užtvara. Dylis prie Šikšnių. Link krepšio.
Dimšai nepavyksta atkovoti kamuolio. Jimmy Baronas. Perdavimas kitam amerikiečiui. Čarakauskas į kraštą. Larry Drew. Geras perdavimas Klimavičiui. Klimavičius atgal Farakauskui. Šarakauskas laisvas, taškų nėra. Bet Vilmantas Dilys prasižengė ir kamuolys išliks. Neptūno gretose. Keitimas Neptūno gretose. Martynas Mažyka žengė aikštę ant solelio sodinamas Arvidas Šikšnius. Tadas Klimavičius prie baudų metimo linijos. Solidus pastiprinimas šią vasarą Neptūnai. Pirmoji bauda taikli. Klaipėdiečiai laukia tokios pat geros ir antrosios. Netiksliai. Prasižengęs Dilys atkovoja kamuolį. Love. Pakankamai įdėmiai gimasi šį kartą Neptūnas. Vilmantas Dilys norėtų pražangos, jos nėra. Ir minutė 44 lieka iki kėlinuko pabaigos. Larry Drew žais. Kamuolį šioje pozicinėje Neptūno atakoje. Klimavičius stato ten užtvarą. Drew iki galo nelabai, nelabai pavyksta sužaisti šioje situacijoje amerikiečiui. Ieškomas Dimša, dabar tik su kamuoliu jis. Prieš mažai, kad man atrodo, kad ten galbūt žingsniai, teisėjai to nepastebėjo, Larry Drew. Derikas Love. Praktiškai atsigulė ant parketo, šiaip netaip, išsilaikė ant kojų. Larry Drew. Perdavimas mažiai, kai mažika iš toli nėra. Laiku ir vietoje šį kartą Vytautas Šarakauskas. Klimavičius. Nėra. Vilmantas Dilys. Nelabai skubėdamas grįžo į gynybą. Ne tai, kad grįžo į gynybą, tiesiog neskubėjo kelti rankos prieš Klimavičių. Šį kartą Klimavičiui nubausti varžovo nepavyko. Derikas Lau. Reštada Klimavičių. Iš toli. Taškų nėra. Bedimša atkovoja kamuolį ir fiksuojama pražanga. Komandos kapitonas Martynas Mažyka. Prasižengė antrąjį kartą, o... Tai yra jau penktoji komandinė pražanga, taigi Gydis Dimša stos prie baudų metimo linijos. Na, stotų jis prie jos ir taip, nes metimo metu taisyklių pažydimas fiksuotas. Taigi Dimša gali pagerinti savo komandos draugų nuotaikas prieš lemiamą ketvirtąjį kėlinį. Kamuolys pašokinė ant lanko, pagalvojo, šį kartą įkrito. Švilpimas iš arenoje susirinkusių gerbėjų, bet tai nei kiek neveikia šį kartą Dimšos. Mažyka. Liks apie 4 sekundės. Atsakų ir pasvaliečiams. Baronas. Granto užtvara. Baronas iš toli nėra. Na, manau, kad klaipėdiečiai norėtų sėkmingesnio Jimmy Barono žaidimo. Šiandien taip gerai nespindi jis. Čia metimas iš vidutinio nuotolio. Taškų nėra ir skamba sirena. Reiškinti, kad po 3 kėlinių, 38-32, pirmoje Pasvalio pieno žvaigždės ir mūsų laukia įdomus paskutinysis kėlinys. Eina sau, žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas.
Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Kągi, mūsų laukia paskutinysis, ketvirtasis kelinys šiose rungtynėse. Na, galbūt šių 10 minučių gali ir neužtekti, prisiminant, kad atidarimo rungtynėse Neptūnas su Vytautu žaidė pratesimą. Tas pratesimas geriau susiklostė svečiams. Taigi Neptūnas tikrai dės visas pastangas, kad pavyktų be pratesimo iškovoti šią pergalę. O būtent kelyje į tą pergalę klaipėdičius pasitinka 6 taškų deficitas. 32, 38, čia dar šiokios tokios pramogos arenoje. Bet komandų žaidėjai jau žengė į aikštę. Išklausę Dainiaus Adomaičio kalbą, pirmieji aikštelė sugrįžo Neptūnas. Juos taip pat. Pasvalio pieno žvaigždės seka jų pėdomis ir taip pat yra aikštėje. Pirmosios atakos galimybė. Lemiamą kelnyje turės pasvaliečiai Agafanovas. Derikas Lau. Stepanas Babrauskas. Vos 2 taškus pelnė Stepanas šiandien, Agafanovas iš vidutinio nuotolio, na netaikliai. O Džerajus Grantas įsirašo 5 atkovotą kamuolį šiandieną. Ari Driu, Kačinas. Žaidimas koja. Kamuolys Neptūno rankose bus ir toliau. Na, nelabai rezultatyvios rungtynės šiandieną. Kartu sudėjus vos 70 taškų kol kas. Dabar šią statistiką pagerina Jimmy Baronas, pelnydamas 2 taškus. Komanda skiria vos 4. Fiodorovas. Iki galo ir taikliai. Ignas Fiodorovas. Nedrebo ranka. Šiam krepšininkui. Gerokai peršoko tą kartelę iš regionų tiesiai į Lietuvos krepšinio lygą. Kačinas. Perdavimas Grantui. Grantui nepavyksta. Pats atkloja kamuolį. Metą dabar matysime 2 baudos metimus. Na, Grantas kovotojas iki galo. Neptūnas ne pirmą sezoną turi šiokį tokį trūkumą. Trūksta tų centimetrų, tačiau jėga ir atsidavimas aikštėje kompensuoja tuos centimetrų trūkumus. O Džerajus Grantas yra puikus to pavyzdys. Būtent jis dabar stoja mesti baudos metimo. Pirmasis visiškai kiauras. Penktasis Grant taškas. Lygiai taip pat meta ir antrąją baudą. Taigi 36-40. Derikas Lav. Prieš Mažeiką. Randamas čia Dimša ir 2 taškai. Larry Drew tikrai neturėjo jokių šansų šioje situacijoje prieš Dimšą. Mažyka.
prieš kitą kapitoną Babrauską. Mažyka laisvas iš toli taikliai. Martynas Mažyka kelia iš savo vietų Švyturio arenos gerbėjus. 39-42. Trapi trijų taškų persvara. Agafanovo užtvara. Agafanovas prieš Mažyką. Lairi Driu vagia kamuolį. Greita ataka turėtų būti. Grantas, du taškai. 41-42 ir Ramūnas Cvirka, nieko nelaukdamas, prašo minutės per trukėlės. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Sėkminga klaipėdiečių banga, kuri sumažina atsilikimą vos iki minimalaus vieno taško skirtumo ir Ramūnui Cvirkai reikia ieškoti žodžių, kaip pabudinti iš miego ketvirtajame kelnyje savo auklėtinius. Klaipėdoje atmosfera iš karto pagerėjo. Daugiau garso, daugiau šviesos. Kelios sėkmingos atakos, to ir tai reikia, kad Švyturio arena pabustų iš miego. Steponas Babrauskas pasirengęs gražinti kamuolį į žaidimą. Derikas Lav neskubėdamas varosi kamuolį per aikštę. Čia apsikeitė ginamaisiais. Olisevičius prie žemesnį mažai, kad du taškai. Na, šiuose rungtynėse pastebim tą dalyką, kad po tų apsikeitimų klaipėdiečių žemesnis žaidėjas lieka prie didelio pasvaliečių krepšininko ir tuo metu būna labai sunku apsiginti. Čia Gerai Grantas, ginčas. Ir kamuolys lieka Neptūno rankose. Septynios 22 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Ieškomi draugai. Grantas. Larry Drew. Metimas toks. Du taškai. 43-44. Na, pergalės kaina pakankamai didelė. Galvojant, kad prisimenant pernai sezoną, kai trečią šeštasias vietas, jei neklystų, skyrė vos vieną pergalę. Taigi reikia kovoti iki galo kiekvienose rungtynėse. Ir tik tada pralaimėjus gali sakyti. Mes padarėme viską, dėja šį kartą nepavyko. Derikas Lav. Martynas Mažyka puikiai sužaidė šioje situacijoje, perima kamuolį išmetinėjant jį. Mindaugas Girdžiūnas. Mažyka. Prieš tai pataikęs tritaškį Martynas Mažyka, manau, visai nieko prieš būtų pakartoti. Randamas Šikšnius, Klimavičius. Metimo metu du baudos metimai laukia mūsų. Ir po labai ilgos pertraukos Neptūnas turės šansą persverti rungtynių skaičius savo naudai. Tadas Klimavičius. Pirmoji bauda nėra taikli. Trys taškai, aštuoni atkovoti kamuoliai Tado Klimavičiaus sąskaitoje šiandien. O dabar magiški ketvertai dega švieslinti. 44-44. Žais lieka 6 minutės 40. Derikas Lau.
neleistina užtvara ir pražanga ukrainiečiui Agafanovui. Na, judėjo, statydamas užtvarą, teisėjai tai pastebėjo ir skyrė pražangą polime. Mindaugas Girdžiūnas. Šikšnius. Kamuolys vėl Girdžiūno rankose, Larė Driu. Netrukus vėl pasirodys aikštėje. Čia laisva Šarakauskas, nėra taškų. Nekrenta Vytaužui. Agafanovas, Girdžiūnas ant parkėto. Bet naudos tai neduoda Pasvalio pieno žvaigždėms. Rezultatas ir toliau nesikeičia. Girdžiūnas. Šarakausko užtvara. Čia žaidžiama 2 prieš 2. Šarakausko dvigubinama gynyba. Girdžiūnas šiek tiek slysteli. 5. Reikia atlikti metimą. Tai daro Mindaugas Girdžiūnas. Taškų nėra. Paskutinė atakai skirta laiko sekundė. Spėjo išmesti kamuolį Mindaugas. Dabar šansą persverti rungtynių rezultatą turi pasvaliečiai. Osvaldui Elisevičiui nepavyksta to padaryti. Rezultatyviausia savo komando jis šiandieną. 13 taškų 6 atkovoti kamuoliai. Justas Tamulis lieka su tais pačiais 12. 4 pelnytais tritaškiais. Čia Arvidas Šikšnius gražu. Šokdina varžovą ir toliau jau laisvas kelias link krepšio. Agafanovas. Lau. Triukšmo lygis kyla, Alisevičius. Vytautas Šarakauskas pražanga, aišku, jį prieš metimą. Dabar dvigubą keitimą atlieka pasvaliečiai. Gydijus Dimša grįžta aikštelė, į aikštelę grįžta ir 7 numeris Karolis Babkauskas. O Andrėjus Agafanovas sėdasi ant suolelio. Būtent pailsės Babkauskas. Ir gražina kamuolį į žaidimą. Atimas iš toli, taškų nėra, bet pavyksta atsikovoti kamuolį po savojų krepšių pasvaliečiams. Babkauskas. Tamulis krašte. Metimas po laiko. Taigi net ir sėkmės atveju taškai nebūtų įskaityti. O Neptūnas turi 2 taškų persvarą, likus žaisti 4 minutės 23 sekundės. Šarakauskas. Pats veržiasi link krepšio ir taikliai. Vytautas Šarakauskas, gražus epizodas. Gražiai sužaidžia Neptūno aukštaugis šį kartą. Ir be abejo, tai patinka klaipėdiešiams. Stepanas Babrauskas. Atimas iš toli, taškų nėra, kamuolys lieka Pasvalio pieno žvaigždžių rankose. Gerajus Grantas pamušė į užribį. Mindaugas Kačinas grįžta į aikštelę. Vytautas Šarakauskas sėdasi ant suolelio. Karolis Babkauskas sėdasi ant suolo pieno žvaigždžių pusėje. Aikštelė tuo metu grįžta Derikas Lau. Čia 2 taškai ir pražanga Mindaugas Girdžiūnas. Sviedžia kamuolį į krepšio konstrukciją ir teisėjas tai pastebėjo ir pasakė keletą žodelių, kad geriau daugiau taip nedaryk, nes galiu skirti techninę. Kamuolys. Taško nėra. 14 pelnė jis šiandien prie tų
keturių tritaškių neseniai, ką tik pridėjo ir tą dvitaškį. Čia gražu, Džabedžia Rajų Grantui. Nepavyksta. Kietai gynasi pieno žvaigždės. Tamulis, laisvas. Penktasis Justo Tamulio tritaškis ir Dainius Adomaitis. Prašo minutės per traukėlės. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Grįžtame į rungtynes. Po dar vieno eilinio Justo Tamulio tritaškio. Šiandien jis jų pataikė jau 5 iš 6 bandymų, taigi išties įspūdingas pataikymo procentas, net 83 procentai. Toks yra jo taiklumas, turbūt panašius pasirodymus norėtų matyti kiekvienose rungtynėse Golden State Warriors gerbėjai. Aišku, kalbu apie Splash brolius, Stephą Curry ir Klay Thompsoną, kurie gyvena tritaškiais. Taip ir šiandien Justas Tamulis. Kačinas. Gerai Grantui netikslus perdavimas ir kamuolys atitenka Pasvalio pieno žvaigždėms. Nepatenkinti tokių arbitrų sprendimų Klaipėdos aistruoliai. Na, negali būti patenkintas, kai tavo komanda likus 3 minutėms atsilikinėja nuo potencialiai silpnesnės komandos. Gimša. Čia užtvara prie tritaškio linijos. Derikas Lau. Nėra žodžių. Įspūdingas epizodas, 2 taškai ir pražanga. Į komandą skyrė 3 taškai, šansas padidinti tą skirtumą iki 4. Iš jauniausios Jungtinių Amerikų valstijos kilęs krepšininkas, turiu galvoje Havajus. Pelno ir bauda, taigi 2 plus 1 pasiteisina 100 procentų. 48-52. Aikštės šeimininkų nenaudai. Jimmy Baronas. Prie Stepono Babrauską tikrai Baronas yra greitesnis, veržiasi pats link krepšio, pražanga Dimšai. Na, nusprendė pats imtis iniciatyvos amerikietis ir tai pasiteisino. O Egidijus Dimša prasižengė 5 kartą ir šiandien jo pasirodymas yra baigtas. Lietuviai keičia amerikiečius, Martynas Mažika ir Tadas Klimavičius žengia aikštę, o Larry Drew ir Gerald Grantas sėdasi ant suolo. Jimmy Baronas. Pirmoji bauda tiksli. Skirtumas mažėja iki 3. Na, maksimaliai įtampa. Šiandieną Uostamiestyje antroji bauda lygiai taip pat taikli. Taigi 52-50. Derikas Lau. Babrauskas. Tamulis. Derikas Lau. Link krepšio Babrauskas laisvas krašte. 3 taškai. Stefanas Babrauskas. Ir vėl plus 5, žvelgiant iš Pasvalio pieno žvaigždžių perspektyvų. Na, būtų išties įdomu, jeigu Neptūnas
antras rungtynes namie išėlės. Sugebėtų pralaimėti, čia Šarakauskas iš toli ir atsako tuo pačiu, ką prieš tai buvusią ataką padarė Steponas Babrauskas. 53-55 ir vos minutė 40, vos 100 sekundžių. Agafanovas Babrauskui. Čia Mindaugas Girdžiūnas prasižengė taip, kad nepavyktų Babrauskui pelnyti taškų. Pelnyti taškus Babrauskas turės šansą mesdamas baudas. Visgi baudos ne visada krenta. Taigi matysime, ar ši pražanga atsipirks ar ne. Babrauskas. Pirmoji bauda netiksliai ir galima jau dabar sakyti, kad Mindaugo Girdžiūno pražanga pasiteisina. Antroji bauda tikslesnė. Vienu tašku padidina savo komandos persvarą Steponas. Tarp sezonių įtikino ir Derika Lau. Ir ukrainietė Andrejo Agafanovo likti komandoje. O čia klysta Neptūnas. Taigi Babrauskas tikras kapitonas tiek aikštėje, tiek ir po rungtynių. Derikas Lau. Minutė 10. Prieš Mindaugą, prieš Martyną Mažeiką. Agafanovo užtvara. Apsikeitė ginamaisiais. Mažeika liko prie Agafanovo. Vytautas Šarakauskas su Agafanovu iki galo. Kamuolys atitenka Pasvaliui. Jie pelno du taškus. Ir dar vieną minutės pertraukėlę čia Klaipėdoje. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Kągi, likus mažiau nei minutei, Neptūnas namuose 5 taškų persvarą atsilieka nuo Pasvalio pieno žvaigždžių 53-58. Ir jeigu galvojant apie ateitį, pergalės medžioklė, pirmosios pergalės medžioklė, Neptūnai gali tęstis kelionę į Kėdainius. Šeštadienį laukia rungtynės Kėdainiuose su Kėdainių Nevėžiu. 17 valandą rungtynės transliuos TV6 kanalas. Na, jeigu Pasvaliui nepavyks išlaikyti šios persvaros, dabar galima sakyti pakankamai solidžios, nes žvelgiant į švieslentę laiko vos 53 sekundės, taigi Pasvalys namie žais su Šiauliais. O dabar koncentruojamės įvykius aikštėje. Girdžiūnas ieško komandos draugų. Reikėjo atlikti perdavimą Larry Drew. Pražanga. Steponui Babrauskui stumė Larry Drew į užribį. Teisėjas buvo šalia ir viską matė. Steponui Babrauskui fiksuojama pražanga, taigi ir jis jau prasižengė penktąjį kartą. Penkias pražangas turi. Penktąją pražangą prieš tai gavo ir Egidijus Dimša. Mindaugas Kačinas žengė aikštę taip pat. Ant suolo sodinami Mindaugas Girdžiūnas ir Vytautas Šarakauskas. Vietoj Girdžiūno aikštėje pasirodė Arvidas Šikšnius. Larry Drew. Ypatingai svarbus šie baudos metimai dabar. Pirmasis metimas tikslus. Skirtumas 4. Antroji bauda lygiai taip pat. Pasiekė tikslą. 50 sekundžių ir vos 3 taškai skirtumas. Erikas Lau. Niekur neskuba Pasvaliečiai. Čia matome ir zoninę gynybą. Justas Tamulis iš toliai netaikliai.
prieš tai metęs 5 tritaškius, dabar vieną iš svarbiausių metimų Justas prameta Šikšnius. Ant grindų Fedorovas taškų nėra ir dabar jau klaipėdiečiai neturi nieko kito, tik prasižengti. Tik dabar fiksuojama pražanga prieš Deriką Lau, nors buvo bandoma stabdyti jau ir prieš tai buvusiu Osvaldo Lisevičiu. Na, atrodo, kad misija praktiškai neįmanoma, nes laiko išties labai mažai. Ir Klaipėdos gerbėjai tikrai nėra patenkinti tuo, kaip sezoną pradeda Neptūnas. 59-55. 14,5 sekundės. Troj bauda taip pat taikli ir Dainius Adomaitis. Prašo minutės per trukėlės. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tėtėt kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Pirmiausia, ką reikia atlikti Neptūnui dabar, pelnyti greitus taškus ir tikėtis varžovų dovanėlių. Likus mažiau nei 15 sekundžių, 60-55 Pasvalio pieno žvaigždės. Pirmauja šiuose rungtynėse. Prieš tai dviejose rungtynėse pasvaliečiai pralaimėjo. Sakoma, trečias kartas nemeluoja. Netrukus to matysime, ar šis posakis pasitvirtins. O dabar Neptūnui. Reikia kuo greičiau atlikti metimą. Svarbiausia taiklų. Šarakauskas, Džerajus Grantas. Na, ne tas žmogus, kuris turėtų būti prie tolimos distancijos. Girdžiūnas netaikliai. Ir atrodo, kad tai yra viskas. Dar Larry Drew. Stabdo Justą Tamulį, bet situacija kaip ir aiški ir žiūrova jau pradeda skirstytis. Kągi, išties įdomus LKL sezono pradžia. Kas galėjo pagalvoti, kad Neptūnas per dvi rungtynės namie neiškovos ne vienos pergalės? Kas galėjo pagalvoti, kad likus minutį Panevėžio Lietkabelis išvykoje pirmaus prieš Lietuvos rytą? Tamulis, taikliai, Larry Drew ir aišku, šis metimas jau nieko nereiškia. Taigi, galime konstatuoti faktą, kad Klaipėdos Neptūnas antrosiose savo rungtynėse LKL sezone patiria antrąjį pralaimėjimą 61-55. Rungtynės laimi Pasvalio pieno žvaigždės, sveikinimai keliauja į Pasvalį, užuojauta Neptūnas ir galiams, jie, kaip ir sakiau, šeštadienį turės šansą iškovoti pirmąją pergalę Kėdainiuose, šias rungtynės jums rodys TV6. O Delfi TV ir aš komentatorius Vilhelmas Bladykas su jumis atsisveikinu iki kitų kartų. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tėtėt kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt.